laiku spėjau sufilmuoti su dronu, nes dabar, kai viską susipakavau, pradėjo nesilpnai krapenti, burkšti. Ir realiai diena prasidėjo tikrai gražiu keliu. Važiuoju palei fjordą ir palei kalnus. Ir kam esmė, kad šito kelio pradžioj buvo šlaubaumas, kad uždarytas kelias, nors nesupratau kodėl, nes oro sąlygos geros, nematau prasmės uždaryti, bet pravažiavau tą šlaubamą, tai tikėtina iš kitos pusės irgi uždarytas kelias, o šitą kelią atkarpa man gal koksai 30-40 km, taip kad panašu ilgą kelią šiandien važiuosiu vienas. Na dabar viskas aišku, kelias yra remontuojamas, bet man atrodo šiandien ilgą atkarpą, tai išvažiuosim. Jau hau, apylanka baigėsi ir su jie tuo pačiu prasidėjo lietus, truputį stipresnis ir kelių, ir ta prasme, ir automobiliai prasidėjo, taip kad žodžiu, įprasta Norvegija. Bet vaizdai gražus. Kelias irgi geras. Bet tolumoje taip pat daug tų debesėlių, taip kad jeigu visą dieną pils, tai ne pats smagumas. Po 32 km pasiekiau šio fjordo pabaigą. Viskas išdžiūvę visiškai. O aš pabandysiu ten kažką gal nusipirkti, bet abejoju, rasiu kokią parduotuvėlę. Būtų gerai, nusipirkčiau kokiu nors paplatėliu, nes sūrio turiu, dešros turiu, bet va kažkaip ta bulkelė greitai eina, nes sunaudoju. Tai su uogiene, tai su dešra ir sūriu, tai su Nutella. Kadangi vėjo nėra, tai manau šitos slėnio, šitas debesėlis dar ilgai nesitrauks. Greičiau jau aš pasitrauksiu. Tai visgi šito miestelį radau kavinę, kuri jau užsidarė, realiai užsidarinėjo. Ir pamačiau, kad žmonės yra viduj. Net nustebau, tai užėjau. Mane jeigu taip keistai pažiūrėjo, sako, mes kaip užsidarinėjom, sako, tu nori kažko, sako. Sako, būtų gerai kažko šilto atsigerti, bet aš iškau tos vietos tą mintim, kad suvalgyčiau savo maisto, bet, nu, sakė, čia negalima savo maisto valgyti, tai nusipirkau kakavos. Ir paklausiu, tai čia su dviračiu, jo, sako, atvažiuoju nuo Nordkapo, tai dar pašnekėjom ir tuo pačiu davė pyragėlio, nemokamai. Taip apsidžiaugiau, tai viską dabar čia greit suvalgysiu, sušilsiu truputį, nes purškė visą dieną, panašu, kad dar purkš ilgai. Ir judėsiu toliau, susirasiu kokį prieglobstį, kur nuo lietaus, kad suvalgyti savo tuną. Taip kad biškai pasisekė čia bent pašilt. Ir galiausiai po daug kilometrų kertu Finnmarko regiono. Ir dabar važiuoju Tromsės regionu. Ir man Tromsė yra 205, tai čia turbūt jau naudojantis keltais. Tai pagal planą planuoju poryt pasiekti Tromsę. Šiandien yra Liepos 14. Tai rytoj vidurvasaris, Liepos 15. Tai rytoj bus nemažai sukilimų, tokių kalniukų porą rimtesnių. Ir tada paskutinę dieną, tai poryt, tai čia bus Liepos 16-oji, tai pasinaudosiu 2 keltais ir turėčiau pasiekti Tromsę pagal planą. O šiandienos planas būtų gerai, jeigu nustotų lyti, nes nemalonu. Šitas Citroenas tik baltos spalvos dar visai nesenai buvo mano kieme. Toks gerulis, o ta galinė galas pasikelia, tai žodžiu, man ten lietuviška atgal į ateitį mašinytė. Gerai, grįžtam į kelią. Surimtėjam, jau jei rimtai tai nustojo lyti, tai bent tiek va gerai, išpildė mano norą Dzeusas. O prieki kalnai, nice. Po lietaus ir vėjo ir nuokalnės ir dabar ant lygaus kelio pamačiau dar vieną kavinę ir pagalvojau, nu, velniop, šiandien suvalgysiu karšto kažko, nes dienelė ne per šilčiausia ir savo tuną pataupysiu turbūt vakarieniai. Tai dabar šitokią pavakarį užsisakiau kiaušinį su beikonu, didelę porciją. Nu, kažkas bus kiaušinienė su kažkuom, 17 eurų. Nes, nu, iš dalies galėjau už 17 eurų imti kažkokį burgerį, irgi didelį, kur 100 gramų mėsos ir, aišku, garnyras. Na, bet galvoju, pabandysiu šitą. Nes burgeris ir taip žinau, kaip atrodo, o čia kažkas gal skaniau, paprasčiau, vertingiau. Nors tam vaistinė vertė jaučiu visur, čia plus minus panašiai. O, va čia tai porcija. 2 kiaušiukai, mėsytė. Čia mėgsta tas visą laiką dėti pupelės ir salotų. O, po apačia duona.